tai nebėra kur traukis iš tikrųjų. Kiek ten tų šansų yra mums likę, Lokomotyvas. Pirmas žingsnis, kad dar pakovotumėm dėl tų likusių šansų. Tai, vėlgi, turime būti nusiteikę rimtai kovai, lengva tikrai. Kiek tai, kad vis tiek praktiškai paskutinis šansas užsikabinti gali padaryti spaudimą žaidimą? Nu, tai čia parodys kiekvieno mūsų charakterį, kiek esam tam pasiruošę ir kiek stipriai to norim. Vėlgi, sakau, Lokomotyvas tikrai per pirmąjį ratą parodė, kad yra aukščiausio lygio krepšinio komanda, žaidžia gerai ir išvyko ir namuose, taip kad vėlgi, pasikartosiu, bus tikrai sunki kova ir turėsim nuo pat pradžių parodyti, kad atėjome, kad išėjome laimėti. Kuris žaidėjas Lokomotyvo labiausiai grėsmingas atrodo? Aš jį, matot, turi daug krepšininkų, kurie gali sužaisti, nes vienuose vienas gerai sužaidžia, kitose kitas, bet yra daug amerikiečių ir tas pas Braunas ir Hendriksas ir lietuviai, Kalinietis prieš mus išvykoje, kai žaidėm, tikrai padarė didelį, kaip sakoma, mums didelį galvos skausmą. Taip kad yra tų žaidėjų, kurių reikia saugotis. Kalinietį Lokomotyvę sunkiau ir lengviau stabdyti negu Lietuvos rinktinę, pavyzdžiui? Nelabai svarbu klausimą. Taip. Kalinietis Lokomotyvas, sakysim, žaidžia pavojingiau, sakysim, sunkiau. Matau, čia yra visai kas kita. Rinktiniai yra kiti uždaviniai komandoje, dar kiti, ta prasme, kaip pasakyti, yra geras žaidėjas, Kalinietis ir tai jau įrodės metai iš metų, kad reikia gerbti ir saugotis. Žiūrėsim, kaip čia bus. Jau esame nugalėję, kad tai pasakyti, kad tai turbūt ir tam. Vėlgi, tai buvo visai kitokios varžybos, tai buvo VTB lygos varžybose, gal jų kitoks nusiteikimas buvo. Čia vėlgi sunku pasakyti, pralaimėjome Eurolygos kovą. Apie tai negalvojame, kas ten laimėjom, nelaimėjom, žinom, kad mums reikia laimėti. Ir ketvirtainio kova prieš mus Lokomotyvą, taip kad turime į nieką nežiūrėti, eiti ir kovoti. Vyko keturios rungtynės, koks realiausias kelias praeiti iki top 16 turės? Aš niekada nemėgau spėlioti ir dabar nesimsiu to daryti. Kai bus taip, vėlgi žiūrime į tas varžybas, kurios dabar mūsų laukia ketvirtadienį ir sakoma, žingsnį po žingsnį. O pačiam kelios dienos poilsio duoda? Labai naudingos, taip, aš manau, kad tikrai labai naudingos ir psichologiškai, ir fiziškai, labai tikiuosi, kad dar daugiau padėsi komandai. Gal dažniau treneriui reikėtų, ne vieną kartą? Kaip sakot? Gal dažniau treneriui reikėtų tokius poilsio? Čia jau, kaip sakoma, matot, ne mes sprendžiam. Buvo toks sprendimas, labai džiaugiamės, kad gauname tas kelias dienas poilsio, nes tikrai to reikia.